Alytaus Jotvingių gimnazija turi tradiciją. Laukiant Kalėdų, mokykloje įžiebiamos eglutės. Pernai direktoriaus Donato Vasiliausko iniciatyva iš knygų suformuota eglė, o šiemet ir gimnazistai ir mokytojai užsikrėtė idėją kurti originalią žaliskarę. Tiesa, reikalauta eglę suformuoti jau iš panaudotų medžiagų. Praeitais metais buvo mano idėja pastatyti unikalią eglutę ir mes iki pat lubų buvome pastatę tokią milžinišką eglutę iš knygų ir visa bendruomenė užsikrėtė tą idėją, kad Jotvingiuose galėtų būti daugiau kitokių eglučių. Ir šie metai yra unikalūs tuo, kad matote daugiau negu 25 eglutes, kurią rengia kiekviena klasė, kiekviena mokytojų metodinė grupė, mokyklos administracija ir panašiai. Ir kaip matote, visos eglutės yra skirtingos, į jas įdėta tikrai labai daug darbo, meilės ir be abejo kūrybiškumo. Direktorius Donato Vasiliausko teigimu, mokiniai nori įsitraukia į kūrybinį procesą, nors būtų ir ginčių, visos sukurtos 25 originalios eglutės. Žinau keletą istorijų, kur buvo ir pykčių, nes vieni norėjo vienokios eglutės, kiti kitokios, buvo klasių, kur bandė net dvi eglutės gaminti, bet nuo to tas mūsų bendras reginys, aš manau, tik tai pagražėjo. Išskirti tikrai negaliu, nes kiekviena komanda, kiekviena grupelė, kiekviena klasė tikrai įdėjo darbą, jos visos yra kitokios, visos yra unikalios ir savaip gražios. Galbūt, va, matot, išskirtinė yra mūsų fizinio ugdymo mokytojų eglutė sukurta iš mūsų gimnazijos mokinių iškovotų trofėjų, bet tikrai nenorėčiau nuvertinti ir kitų eglučių, kadangi patys mato, tikrai visos yra labai unikalios. Žaliskarių parko atidarimo proga surinkti gimnazistų muzikiniai pasirodymai. Eglutės Jotvingių gimnazijoje stovės iki trijų karalių. Lietuvos gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.